Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Labadiena, Delfi TV transliacijos žiūrovai ir tinklinio mylėtojai. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Kelmės, kur šiandien ypatinga diena ir šiandien čia vyksta Lietuvos tinklinių vyro didžiosios taurės lemiamos dvikovos ir netrukus matysime dvikovą dėl trečiosios vietos, kur susitiks aikštės šeimininkai Kelmės Etovis, kurie kausis prieš Marijampolės Sūduvą. Šiek tiek vėliau matysime ir didį finalą, ten susikaus Klaipėdos Amber Queen ekipa prieš
Šiaulių LG Master idėja SM2BISA. Tiesa, apie tą dvikovą galbūt pakalbėsime jau per kitą transliaciją, o dabar galime orientuotis į artėjančią dvikovą, kur netrukus prasidės labai įdomus mačas dėl trečiosios vietos ir Kelmės Vietovės susikaus prieš Marijampolės Sūduvą. Praėjusį sezoną šios abie ekipos kovojo Lietuvos tinklinio čempionato finale ir ten Marijampolės Sūduva iškovojo pergalę prieš Kelmės Vietovę, įveikdami juos du kartus 3-1 ir 3-2. Čia prasidėjo dvikova ir pirmąjį tašką pelno Kelmės ekipa, taigi išsiveržė į priekį aikštės šeimininkai. Tiesa, ganėtinai nauja ši salė yra Kelmė ir Kelmės Vietovė ekipos vyriausiasis treneris Arnoldas Barauskis kalbėjo, kad galbūt nejaus didelio pranašumo tai, kad Kelmė rungtyniauja čia savo aikštėje Kelmėje, kadangi jiems taip pat ši salė yra nauja. Ganėtinai nemažai šiandien žiūrovų susirinko pažiūrėti šią dvikovą ir prasidėjo jį labai sėkmingai Kelmės ekipai. Jau du taškus pelnė Kelmės Vietovės ir jie yra priekyje, dabar jų padavimas ir Marijampolės Sūduvos ataka ir Sūduva pelno pirmąjį tašką, mažindami savo atsilikimą. Na, šį sezoną Marijampolės ekipa, aišku, yra ganėtinai pasikeitusi lyginant su praėjusiu sezonu ir kur kas susilpnėjusi. Tą rodo rezultatai Lietuvos čempionate, kol kas po 5 sužaistų rungtynių Marijampolės Sūduva užima tik 5 vietą. Kelmė tuo metu užima 2 vietą ir ganėtinai sėkmingai jie rungtyniauja. Per 5 rungtynes patyrė vos vieną pralaimėjimą, kada nusileido paskutinėse savo rungtynėse prieš Klaipėdos Amber Queen ekipą 2-3. Čia Marijampolės Sūduva išlygino rezultatą 2-2 ir Kelmės puolimas. Ilgai užsitęsusi kova dėl taško ir galiausiai tašką pelno Kelmės ekipa. Įsibėgėjo šį dvikovą ir kol kas matome ganėtinai atkaklę ir įdomią dvikovą, nors Kelmės ekipa pelnė pirmuosius du taškus, Marijampolei buvo pavykę išlyginti rezultatą. Dabar Kelmės ekipos padavimas. Ekipos kapitonas Gediminas Guntarskis atliko tą padavimą, o trečiasis numeris Donatas Parnarauskas uždirba dar vieną tašką Kelmės Vietovių ir Kelmės Vietovės kol kas yra priekyje 4-2. Tikėjosi Kelmės ekipos vyriausiasis treneris sirgalių palaikymo ir manau, kad turėtų likti patenkintas čia susirinkusių žiūrovų palaikymu. Dabar tašką pelno ir Marijampolės ekipa, kuri dabar ir atliks padavimą. Dešimtasis numeris Martinas Linikas paduos kamuolį. Jo padavimas ir priima kamuolį Kelmės Vietovės. Jo smūgis ir puikus blokas, bei tašką vis tik užsidirba Kelmės ekipa. Nors blokavo šį smūgį Marijampolės ekipa, tačiau vis tik taškas atiteko Kelmės ekipai, kadangi kamuolys skrėjo už linijos. Ir dabar jau aikštės šeimininkų padavimas, kurį atliko Mantas Grinevičius. Parnarauskas, jo smūgis ir dar vieną tašką savo ekipai pelno ekipos veteranas, vyriausias Kelmės ekipos žaidėjas, trečiasis numeris Donatas Parnarauskas, jam yra 34 metai. Ir dar vienas Kelmės ekipos padavimas. Tas pats Mantas Grinevičius atlieka padavimą. Ir dar vienas Kelmės ekipos taškas, na, sėkmingiau rungtynių pradžioje atrodo Kelmės Vietovės ir jau jie yra priekyje 7-3 pirmajame sete. Kol kas ganėtinai užtikrintai rungtyniauja Kelmės tinklininkai, kurie beje šį sezoną
sezoną jau susitiko vieną kartą su Marijampolės Sūduvos ekipa Lietuvos tinklinio čempionate. Ir tada lapkričio 17 dieną Kelmėse Tovis po labai atkaklios kovos 3-2 nugalėjo Marijampolės Sūduvą. Jie laimėjo tada pirmąjį setą 25-19, antrąjį pralaimėjo 22-25, trečiąjį 19-25, tačiau ketvirtajame ir penktajame setuose išplėšė pergalę 25-13 ir lemiamame penktame sete 15-12. Taigi ir dabar Kelmėse Tovis kol kas turi dvigubą persvarą, 8-4 jie yra priekyje ir Linas Petravičius atliks padavimą. Praėjusį sezoną Šiaulių Elgos master idėja Dubysos ekipoje praleido šis žaidėjas, jo padavimas ir Marijampolės smūgis. Ir vis tik tašką užsidirba dabar Marijampolės ekipa, kurioje keitimas ir pasirodo 15-asis numeris Martynas Masaitis Marijampolės ekipoje. Marijampolės ekipos vyriausiasis treneris Romas Sujeta prieš šią dvikovą kalbėjo, kad jo ekipa nebėra favoritai, ir tačiau jie nusiteikė čempioniškai. Be abejo, praėjusią sezoną Lietuvos tinklinio čempionato čempionai nusiteikė rodyti, dėl ko jie praėjusią sezoną iškovojo pirmąją vietą. Na ir ekipos vyriausiasis treneris nusiteikęs kovingai, kaip ir jo auklėtiniai, kurių dabar smūgis ir pelno vis tik tašką Marijampoliečiai, kurie truputį mažina savo atsilikimą. 6-9 dabar atsilieka Marijampolės Sūduva. Tačiau pirmajame sete kol kas iniciatyva priklauso aikštės šeimininkams Kelmėje Tovio tinklininkams. Kamuolys liečia tinklą, tačiau žaidimas tęsiasi ir puikus blokas Marijampoliečiai gynyboje pelno dar vieną tašką. Du iš eilės Marijampoliečių taškai. Ir ekipos kapitonas Olegas Čebelis atlieka padavimą. 32 metų ekipos veteranas. Čia bandė klastingai ketvirtasis Kelmės ekipos numeris Guntarskis pelnyti tašką, tačiau Marijampolės Sūduva apsigina ir dabar jau jų puolimas. Ir dešimtasis numeris Martynas Linikas pelno trečiąjį iš eilės tašką Marijampoliečiams ir 9-8. Na, sugebėjo priartėti iki vieno taško deficito dabar Marijampolės ekipa. Aišku, tai yra vienos rungtynės ir vieneriose rungtynėse visko gali būti, nors Kelmėse Tovio futbolį, tiksliau tinklininkai, atsiprašau, yra laikomi favoritais. Dabar jie pelno tašką, čia galbūt šioks toks ir nesusikalbėjimas Marijampoliečių gretose. Keitimas ir Kelmės ekipoje. Grįžta aikštelė 8-asis numeris Mantas Grinevičius, aukščiausias Kelmės ekipos atstovas, 2 metrų ūgio. O padavimą atlieka Donatas Andriulis. Kol kas ganėtinai kokybiškos rungtynės ir dar vienas Marijampoliečių taškas. Aišku, Marijampolės atstovai taip lengvai iš šių rungtynių neatiduos ir tos trečiosios vietos taip pat nenori paleisti Marijampoliečiai. Praėjusį sezoną Marijampolės Sūduva iškovojo Lietuvos didžiosios taurės trofėjų. Jie tada finalinėme etape iškovojo visas tris pergalės ir iškovojo pirmąją vietą, taigi gina čempionų titulą. Tiksliau, nebegina čempionų titulą, tačiau jie yra čempionai ir šiandien paaiškės naujieji didžiosios taurės tinklinio čempionai. Jais taps arba klaipėdiečiai, arba šiauliečiai. O Marijampoliečiai pelno tašką ir vėl skirtumas mažėja iki minimumo. Tuo metu Kelmėse Tovis praėjusiais metais, 2017 Lietuvos didžiosios taurės tinklinio turnyre, jie pralaimėjo atrankinėme etape Šiaulių Elgai master idėja Dubysai.
Na, tiek 2016, tiek 2017 Kelmės Sietovis pralaimėjo atrankinėme etape, o čia pirmoji pertraukėlė šios dienos rungtynėse. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Baigėsi pertraukėlę ir marijampoliečiai sugrįžo į šią dvikovą, tiksliau, pirmąjį setą. Jie vienu metu atsilikinėjo 5-9, tačiau dabar rezultatas yra lygus 11-11. Ir Kelmės Sietovio tinklininkai sėkmingiau pradėjo šią dvikovą, tačiau marijampoliečiai atsigavo. Dabar jie išlygino rezultatą ir Rokas Urbelis atlieka padavimą. Geras jos smūgis priima kamuolį Kelmės ekipa, dabar jau jų puolimas. Ir Linikas smūgiavo, bandė klastingai ir silpnai smūgiuoti, tačiau nepasigavo šiai klastai Kelmės tinklininkai, kurie ir pelno taško. 13 numeris Linas Petravičius, jos smūgis ir Kelmės Sietovio tinklininkai išsiveržė į priekį ir dabar Gediminas Guntarskis atlieka padavimą. 28 metų metro 86 cm ūgio Kelmės Sietovio kapitonas. Aukštai pakyla kamuolys, tačiau žaidimas tęsiasi, Marijampolės Sūduvos puolimas ir čia pavyksta apsiginti Kelmės Sietovio tinklininkams. Galiausiai marijampoliečiai užsidirba tašką. Ir Martynas Linikas atliks padavimą. Nuo to momento, kai Sūduvoje priartėjo prie Kelmės Sietovio tinklininkų, dabar pirmasis setas klostosi ganėtinai apylygiai. Na čia klaida, Martynas Linikas labai prastai paduoda šį kamuolį. Kamuolys atsimuša į tinklą ir lengvas taškas Kelmės Sietovio tinklininkams. Mantas Grinevičius. Jo padavimas. Ir dar vieną taško pelno Sietovio tinklininkai, 13 numeris Linas Petravičius. Jau ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse uždirba tašką Kelmės Sietovio tinklininkams, kurie vėl įgyja 2 taškų persvarą. Aminėjau prieš pertraukėlę, kad pastaruosius 2 metus Lietuvos taurėje Kelmės Sietovio tinklininkai krito atrankinėme etape. Šį sezoną šiais metais jiems nereikėjo kautis atrankinėme etape, kadangi praėjusį sezoną jie Lietuvos čempionate užėmė antrąją vietą ir tiek Marijampolės Sūduva užėmusi pirmąją vietą, tiek Kelmės Sietovio tinklininkai šiais metais taurės rungtynė varžybas pradėjo nuo finalinio etapo. Tiesa, abie ekipos pusfinalėje patyrė pralaimėjimus. Kelmės Sietovio tinklininkai pusfinalėje nusileido prieš Klaipėdos Amber Queen ekipą. Po labai atkaklios kovos išvykoje Kelmės tinklininkai pralaimėjo 0-3, tačiau savo aikštėje sugebėjo atsirevanšuoti 3-0 ir prireikė auksinio seto, kurį galiausiai vis tik laimėjo Klaipėdos Amber Queen tinklininkai 15-11 ir tai lėmė, kad šiandien Kelmės Sietovio tinklininkai turi kautis dėl trečiosios vietos. Na, Marijampolės Sūduva pusfinalėje kovoja prieš Šiaulių ekipą ir ten nepasipriešino rimčiau savo varžovams. Buvo patirti 2 pralaimėjimai prieš Šiaulių Elgos ekipą 0-3 ir 1-3. O čia Kelmės Sietovio tinklininkai ir toliau išsaugo trapų pranašumą 16-14, tačiau dabar marijampoliečių padavimas. Guntarskis puikus, jo ir galingas smūgis ir dar vieną tašką uždirba savo ekipoj
Etovo ekipos kapitonas. Vėlgi antroje seto pusėje truputį sėkmingiau rungtyniavo Kelmės Etovo tinklininkai, kurie dabar turi 3 taškų persvarą. Aišku, tai dar nėra ta persvara, kuri garantuotų pergalę, juolab, kad šiandien jau Marijampolės Sūduva buvo panaikinusi net 4 taškų pranašumą. Na, o čia tęsiasi sėkmingas Kelmės Etovo žaidimas. Ir minutės pertraukėlės, tiksliau pertraukėlės, prašo Romas Sujeta. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Artėja pabaiga pertraukėlė, kurios paprašė Marijampolės ekipos vyriausiasis treneris Romas Sujeta. Kol kas jo auklėtiniai atsilieka 14-18. Vienu metu Sūduva jau turėjo 4 taškų deficitą, jiems buvo pavykę sugrįžti šiame sete ir išlyginti rezultatą, tačiau dabar vėl Kelmės Etovis išsiveržė 4 taškais, o setas artėja į pabaigą. Ir Parnarausko padavimas. Liniko smūgis ir panašu, kad kamuolys skriejo už linijos ir tašką teisėjas atiduoda Kelmės Etovui. Taigi pavojingai seto pabaigoje pabėgo į priekį Kelmės Etovo tinklininkai, kurie dabar priekė 19-14. Dar vienas jų padavimas, tas pats Donatas Parnarauskas atlieka šį padavimą. Kol kas ganėtinai mažai klaidų atliekant padavimus. Apskritai Kelmės Etovo tinklininkai sėkmingai atliko visus savo padavimus. Vieną kartą atliekant padavimą suklydo Marijampolės Sūduvos tinklininkai, kurie dabar užsidirbo tašką ir dabar jau Sūduvos padavimas. Olegas Čebelis priima kamuolį Kelmės Etovo tinklininkai ir čia Guntarskis, jo smūgis ir Čebelis nesėkmingai atmušo šį kamuolį. 20-15 ir vos 5 taškų trūksta iki pergalės pirmajame sete Kelmės Etovo tinklininkams, kurie dabar pasistengs uždirbti dar vieną tašką. Donatas Andriulis, jo padavimas. Adamovičius atmuša kamuolį, dabar Kelmės puolimas, puikus blokas ir blokuoja šį smūgį 16-asis Marijampolės ekipos numeris Rokas Urbelis ir uždirba tašką marijampoliečiams truputį mažindamas savo atsilikimą 16-20. Na, prisiminant praėjusio sezono Lietuvos čempionato finalą, tada matėme labai atkaklės šių ekipų dvikovas ir marijampoliečiai tada sėkmingiau rungtyniavo ir iškovojo Lietuvos čempionų titulą. Ypač atkaklus buvo antrasis mūšis, tada Jonavoje marijampoliečiai iškovojo pergalę 3-2, nors atsilikinėjo prieš Kelmės Etovo tinklininkus 1-2, tačiau sugebėjo lemiamų momentų sėkmingiau rungtyniauti ir iškovoti čempionų titulą. Kelmės Etovo tinklininkai tada turėjo sitenkintis sidabru. Šį sezoną taip pat kol kas Kelmės Etovo tinklininkai užima antrąją vietą. Jie nusileidžia tik Klaipėdos Amber Queen ekipai, kuri kol kas dar nepatyrė pralaimėjimų Lietuvos čempionate. Čia 21-17 ir marijampoliečių padavimas. Rokas Urbelis paduoda kamuolį. Atmuša kamuolį Emilis Barkus. Išsaugo kamuolį Kelmės Etovo tinklininkai ir dabar marijampoliečių dar vienas smūgis ir Martynas Linikas dar kartą muša kamuolį už aikštelės ribų. Dar vienas taškas Kelmės Etovo tinklininkams ir dar viena pertraukėlė čia Kelmės sporto rūmose.
baigėsi pertraukėlė. Kelmės Atovio tinklininkai artėja prie pergalės pirmajame sete. Dabar jie turi 5 taškų persvarą, 22-17 ir dar turi padavimą savo pusėje. Ketvirtasis numeris Gediminas Guntarskis atlieka šį padavimą. Kol kas vienas iš labiausiai išsiskiriančių Kelmės Atovio tinklininkų. Jo padavimas. Priima kamuolį marijampoliečiai ir čia tašką iškovoja Marijampolės Sūduvos ekipa. Nors ir kaip bandė Kelmės Atovio tinklininkai dar atmušti šį kamuolį, tačiau vis tik taškas atitenka marijampoliečiams ir dabar jau marijampoliečių padavimas. Guntarskio smūgis. O čia puikus marijampoliečių smūgis ir panašu, kad ketvirtasis numeris Saulius Plioraitis uždirba tašką marijampoliečiams. Jie truputį mažina savo atsilikimą, aišku, nenuleis rankų Marijampolės Sūduvos tinklininkai. Jie dabar atsilieka 19-22 ir aišku, situacija nėra labai palanki jiems, tačiau jie yra praėjusią sezoną tiek taurės, tiek Lietuvos čempionato čempionai ir aišku, pasistengs tai įrodyti, dėl ko praėjusiais metais jie buvo stipriausi, tačiau dabar tašką pelno Kelmės Atovis. 23-19. Mantas Grinevičius, jo padavimas. Ir panašu, kad teisėjas duoda tašką marijampoliečiams ir per toli skriejo kamuolys už aikštelės ribų ir nesėkmingas Grinevičiaus padavimas. Pirmoji Kelmės Atovio klaida paduodant kamuolį. Nors šiandien mažai klaidų atliekant padavimus daro abie ekipos Adamovičius. Sūduvos tinklininkai perkelia kamuolį į varžovo pusę, blokuoja kamuolį Marijampolės ekipa, tačiau kamuolys skrieja už linijos ir tašką pelno Kelmės Atovis. 24-20 ir vos vieno taško trūksta Kelmės Atoviui. Mažiausiai 4 bandymus dabar turi galimybę laimėti šį setą Kelmės Atovio tinklininkai. Jų padavimas. Ir Marijampolės Sūduvos tinklininkai yra ties prarajos riba šiame sete, tačiau dabar jie pelno tašką. 21-24 ir grįžta aikštelė Rokas Urbelis Sūduvos gretose. Keičia Ovidijų Valinčių, libero pozicijos žaidėja. Marijampoliečių padavimas, Saulius Plioraitis atlieka šį padavimą. Ir labai nesėkmingas Plioraičio padavimas, labai lengvai atiduoda pergalę šiame sete Saulius Plioraitis, taigi pirmąjį setą laimi Kelmės Atovio tinklininkai 25-21. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Ačiū visai nešokiu, grūtai, stop.
Graži šiandien tinklinio šventė vyksta čia Kelmėje, kur vyksta Lietuvos vyrų didžiosios taurės lemiamos dvikovos dėl trečiosios vietos, o vėliau matysime ir didįjį finalą. Dabar vyksta dvikova dėl trečiosios vietos ir pirmąjį setą laimėjo aikštės šeimininkai, Kelmės Setovio tinklininkai, jie laimėjo pirmąjį setą 25-21, na sėkmingiau pirmajame sete kovojo Setovio tinklininkai, kurie jau pačioje seto pradžioje išsiveržė į priekį 9-5, tiesa marijampoliečiams buvo pavykę sugrįžti ir išlyginti rezultatą 11-11, tačiau vis tik antroje seto pusėje Kelmės Setovio tinklininkai įrodė savo pranašumą, jie laimėjo pirmąjį setą ir dabar yra priekyje 1-0 ir prasideda antrasis setas. Abi ekipos keičiasi aikštelės pusėmis ir Kelmės Setovio tinklininkai sėkmingiau pradeda ir antrąjį setą. Jiems duodamas pirmasis taškas antrajame sete. Ir jų ekipos padavimas Mantvidas Šuklys. Jis atliks padavimą. Na, Kelmės Setovio tinklininkai yra kur kas labiau patyrę už savo varžovus. Minėjau, kad Marijampolės Sūduvos ekipa yra ganėtinai pasikeitusi, lyginant su praėjusiais metais. Tiesa, dabar marijampoliečiams pavyksta išlyginti rezultatą. Saulius Plioraitis atliko padavimą, nuo jo nesėkmingas padavimas pirmo seto pabaigoje nulėmė Kelmės Setovio tinklininkų pergalę. Dabar jo taip pat ganėtinai silpnas ir nekoks padavimas ir tašką pelno Kelmės ekipa. Gediminas Guntarskis, jis dabar atliks padavimą. Galingas jos mūgis ir čia galingas, jei neklystų, 8 numerio Manto Grinevičiaus smūgis. Ir šiam smūgiui neturėjo atsakymo Marijampolės Sūduvos tinklininkai, kurie ir antrąjį setą kol kas pradeda prašiau už varžovus. 3-1 Setovio tinklininkai dabar yra priekyje. Čia Martynas Linikas uždirba tašką savo ekipai. Dabar toks yra rezultatas. Ir kaip puikiai Kelmės ataka, puikus puolimas ir dar vienas taškas Kelmės ekipai, kurią čia ganėtinai triukšmingai palaiko vietiniai sirgaliai ir žiūrovai. Aišku, Kelmėje tinklinis yra mylimas ir neveltui šiais metais vyrų tinklinio didžiosios taurės lemiamos dvikovos vyksta čia Kelmėje. Radoslavas Adomovičius, vyriausias Sūduvos ekipos žaidėjas atlieka padavimą. Ir čia fiksuojama klaida ir skiriamas taškas marijampoliečiams, kuriems pavyksta išlyginti rezultatą 4-4 ir Adamovičius atliks dar vieną padavimą. 33 metų 1,96 cm ūgio tinklininkas. Čia puikiai blokuoja Kelmės Setovio tinklininkai kamuolį, tačiau vis tik kamuolys skrieja už aikštelės ribų. Ir Marijampolės Sūduva spurtuoja 3-0 ir jie išsiveržė į priekį. Pirmajame sete Marijampolės Sūduva nei karto nepirmavo ir dabar jie yra pagavę sėkmingą bangą. Pirmą kartą išsiveržė į priekį ir šiame sete ir dabar jau jų spurtas 4-0 bei 6-4 išsiveržė į priekį Marijampolės Sūduvos tinklininkai, kurie be abejo norėtų iškovoti trečiąją vietą. Ganėtinai nesėkmingai šis sezonas klostosi Marijampolės ekipai.
Minėjau, kad Lietuvos čempionate jie kol kas po 5 turų užima tik 5-ąją vietą iš 6 ekipų. Yra iškovoję vos vieną pergalę marijampoliečiai. Jie lapkričio 3 dieną jau ganėtinai senokai įveikė Vilniaus kolegijos Flamingo Volley ekipą 3-1. Tai ir buvo jų vienintelė pergalė kol kas Lietuvos čempionate. Tuo metu Kelmės Atovis, kaip ir minėjau, yra patyrę vos vieną pralaimėjimą. Gruodžio 2 dieną jie nusileido lygos lyderiams Klaipėdos Amber Queen ekipai 2-3, kuriai buvo nusileista ir šios taurės pusfinalyje. Tiesa, labai atkaklus buvo tas pusfinalis, jau minėjau, kad prireikė net ir auksinio seto. Ir tik po auksinio seto Kelmės Atovio tinklininkai nusileido varžovams ir yra priversti šiandien kovoti dėl trečiosios vietos. Ir tai, aišku, būtų didelis laimėjimas Kelmės ekipai. Tačiau antrajame sete jie dabar atsilieka 5-8 ir dabar jie pelno tašką 6-8. Barnarauskas, jo padavimas, netrukus atliks šį padavimą šis veteranas. Ir čia devintojo numerio smūgis, Girvidas Remeika galingai smūgiavo, tačiau atmuša šį kamuolį Kelmės Atovio gynybą, kuri uždirba tašką Atoviui. Ir Atovis truputį bunda, vienu metu jau buvo perėmė iniciatyvą Sūduvos tinklininkai ir įgyja 3 taškų persvarą. Dabar Atovio tinklininkai sumažina atsilikimą iki minimumo, tiesa dabar tašką pelno marijampoliečiai. Atvykę iš tolimosios Marijampolės, ganėtinai toli, aišku, yra Marijampolė nuo Kelmės. Kelmės tinklininkams toli keliauti šiandien nereikėjo. Jie kovoja čia Kelmėje. Martynas Linikas uždirba tašką Marijampolė ir vėl marijampoliečiai įgyja 3 taškų persvarą 10-7. Ir jeigu pirmajame sete sėkmingiau atrodė Kelmės Atovio tinklininkai, tai antrajame sete panašu atsigavo ir Sūduvos ekipa. Čia Bielio padavimas. Ir čia galingas Kelmės Atovio tinklininko Aurimo Diglio smūgis. Kuris uždirba tašką Kelmės Atoviui. Ir jau Kelmės Atovio padavimas. Donatas Andriulis. Kamuolys liečia tinklą, tačiau viskas yra tvarkoje. Taisyklių pažeidimas neužfiksuotas ir marijampoliečiai pelno dar vieną tašką. 11-8 ir šis setas netrukus į pusės. Aišku, labai svarbus setas Marijampolės ekipai. Jeigu jie pralaimėtų šį setą ir atsilikinėtų 0-2, būtų labai keblioje situacijoje. Kelmės Atovio tinklininkai nors ir atsilieka šiame sete 8-12, tačiau apskritai šiose rungtynėse vis dar kontroliuoja situaciją, kadangi jie laimėjo pirmąjį setą, na, o čia minutės per traukėlę. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Antrajame sete Marijampolės Sūduvos tinklininkai dabar yra įgyję rekordinę persvarą 12-8 yra priekyje. Ir nors antrąjį setą šiek tiek sėkmingiau pradėjo Kelmės Atovio tinklininkai, jie pirmavo 4-2, tačiau po to marijampoliečiai spurtavo, perėmė iniciatyvą ir dabar yra priekyje 4 taškais.
Kelmės ekipa mažina po pertraukėlės šį atsilikimą. Pirmajame sete marijampoliečiams buvo pavykę panaikinti tą keturių taškų Kelmės atovo pranašumą bent jau vieną kartą. Pažiūrėsime, ar pavyks tą padaryti Kelmės atovo tinklininkams. Dabar jų padavimas. Mantvidas Šuklys. Padavimas. Ir čia klysta Marijampolės Sūduvos tinklininkai ir teisėjas atiduoda tašką Kelmės atovio ekipai, kuri po pertraukėlės pelnė du taškus be atsako ir dar kartą Mantvidas Šuklys atlieka padavimą 28 metų metro 86 cm ūgio tinklininkas. Jo padavimas ir panašu, kad sėkmingas padavimas, na, ant ribos buvo, ar kamuolys lietė, ar buvo už linijos, ar ne, ir vis tik preciziškai tikslus buvo Šuklys, kuris uždirba tašką Etoviui ir šie sportuoja 3-0 ir vienu metu turėjo 4 taškų deficitą, dabar jie sumažino savo atsilikimą iki minimumo. Ir dar kartą atliks padavimą Mantvidas Šuklys. Prieš tai labai sėkmingas buvo jo padavimas, kuris uždirbo tašką. Ganėtinai neblogai ir dabar jis atlieka padavimą. Ir dar vienas Kelmės atovio taškas. Jei neklystų, Mantas Grinevičius pelnė šį tašką. Ir dabar jau Marijampolės ekipa prašo pertraukėlės. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Artėja pabaiga per traukėlę ir Kelmės atovo tinklininkai išlygino rezultatą 12-12, nors vienu metu jie atsilikinėjo 8-12 ir dabar jie perėmė iniciatyvą ir jau Marijampolės ekipos vyriausiasis treneris Romas Sujeta buvo priverstas prašyti per traukėlės, po kurios Mantvidas Šuklys atlieka dar vieną padavimą ir jo sėkmingi padavimai. Dabar kamuolys liečia arenos viršaus konstrukciją ir pelno tašką Kelmės atovo tinklininkai, kurie tęsia savo įspūdingą spurtą. Dabar jų spurtas 5-0, 5 taškai be atsako ir jau prieki yra Kelmės atovo tinklininkai, kurie priminsiu laimėjo ir pirmąjį setą 25-21. Adamovičius blokavo šį smūgį, stengiasi bent jau blokuoti Kelmės tinklininkai, tačiau nesėkmingas jų blokas ir Adamovičius galiausiai po ilgos pertraukos pelno tašką Marijampolės ekipai ir lygina rezultatą 13-13. Du velnio tuzinai dega švieslentėje ir pažiūrėsime, kam jie atneš sėkmę šiame sete. Marijampolės ekipa nesėkmingai atsimuša ir galiausiai Kelmės atovis pelno tašką. Dabar jau Gediminas Guntarskis atliks padavimą. Įdomus šis setas. Pradžią sėkmingiau pradėjo atovio tinklininkai, vėliau perėmė iniciatyvą Sūduviečiai. Na ir po to įspūdingas atovio spurtas 5-0 vėl sugražino intrigą šiame sete. Ilga ataka, Adamovičius pelno tašką marijampoliečiams ir du iš eilės Adamovičiaus taškai. Parnarauskas, jo smūgis ir kamuolys skrieja už linijos ir tašką pelno Sūduva. Dabar jau Liniko padavimas. Atmuša kamuolį Emilis Barkus, Guntarskio smūgis ir išsaugo kamuolį
Girvydas Rimeika, na, bet vis tiek galiausiai tašką pelno Kelmės Vietovė tinklininkai, nors su tuo nesutinka marijampoliečiai. Tačiau teisėjai tašką atiduoda Kelmės Vietovė ekipai. Ir atstatyta pusiausvyra 15-15. Galbūt paaiškino teisėjas Marijampolės ekipos kapitonui Olegui Čebeliui, kodėl buvo taškas atiduotas Kelmės Vietovė tinklininkams. Na, čia džiaugiasi Kelmės Vietovė tinklininkai, tačiau panašu, kad kamuolys skriejo už linijos ir galiausiai džiaugiasi marijampoliečiai dar vienu uždirbtų taškų ir dabar jau vėl sudova priekyje Adomovičius. Kamuolį priima Parnarauskas, Guntarskis, jo klastingas smūgis ir nesėkminga Kelmės Vietovė ataka ir dar vieną tašką užsidirba marijampoliečiai. Panašu, kad nesėkmingai kamuolį lietė Guntarskis, dėl to taškas atiteko marijampoliečiams. Dar vienas Guntarskio smūgis, šį kartą kur kas sėkmingesnis, tačiau atsimuša Sūduvos tinklininkai ir dar kartą uždirba jie tašką užsivedęs. Radoslavas Adamovičius uždirba tašką Sūduvai ir dabar jau Vietovė per traukėlę. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Aštuoniolika-penkiolika vėl į priekį išsiveržė Marijampolės tinklininkai. Ganėtinai banguotas yra šis setas, kurį sėkmingiau pradėjo Vietovė. Tinklininkai pirmavė 4-2, vėliau 4 įvarčių persvarą turėjo marijampoliečiai. Tada sekė Vietovė, spurtas 5-0 ir vėl buvo išsiveržę į priekį Vietovė tinklininkai. Na ir dabar vėl sėkmingesnė banga išgyvena Marijampolės Sūduva, kuri yra priekį 18-15 ir vienas ekipos lyderių Radoslavas Adamovičius atlieka padavimą. Ir puikus blokas. Rokas Urbelis blokuoja šį Kelmės Vietovė smūgį ir uždirba dar vieną tašką Sūduvai. Na ir antrojo seto pabaigoje arčiau pergalės antrajame sete yra marijampoliečiai, kurie dabar yra priekyje 19-15. Pirmajame sete panašioje situacijoje, jeigu neklystų, galbūt net identiškoje, buvo Kelmės Vietovė tinklininkai, kurie taip pat, jei neklystų, pirmajame sete vienu metu pirmavo 19-15. Dabar kaip tik Vietovė tinklininkai ir pelno tašką ir šiame sete jau buvo įrodę, kad gali sugrįžti net ir atsilikinėdami 4 taškų persvarą atsilikimu. Dabar jie mažina atsilikimą iki 3 taškų ir jų padavimas. Aurimas Diglys atliko šį padavimą. Čia Urbelio smūgis, tačiau blokuoja Kelmės Vietovė tinklininkai šį smūgį ir antrąjį tašką iš eilės pelno Vietovis. Ir dar kartą Aurimas Diglys atliks padavimą. Praėjusią sezoną Raseinių Norvelitoje praleido šis tinklininkas ir dabar labai nesėkmingas Aurimo Diglio padavimas. Na, grubi klaida ir kamuolys nuskrėjo labai toli už linijos. Lengvas taškas marijampoliečiams, kuriems, aišku, labai reikėjo šio taško po 2 iš eilės Vietovė taškų. Na, dabar klysta paduodami kamuolį ir marijampoliečiai. Rokas Urbelis pataiko į tinklą ir yra keičiamas. Dovanomis apsikeičia abi ekipos ir grįžta 2 taškų Marijampolės ekipos pranašumas. Adamovičius išsauko kamuolį Sūduvai, Rimeika ir galiausiai uždirba tašką savo ekipai Girvydas Rimeika ir 21-18.
Po truputį Marijampolės Sūduva artėja prie pergalės antrajame sete ir artėja prie to, kad išlygintų šių rungtynių rezultatą 1-1. Čebelis, na, negalima taip klysti. Labai nesėkmingas padavimas. Antrą kartą iš eilės paduodant kamuolį klysta Marijampolės tinklininkai. Šį kartą kapitono klaida ir, aišku, nusivylęs Čebelis. Suteikė šansą Andriuliui paduoti kamuolį Kelmės Etovio tinklininkui. Klinikas, jos smūgis ir net trys Etovio tinklininkai iššoko prie kamuolio ir nei vienas iš jų nespėjo prie jo ir taško užsidirba marijampoliečiai 22-19. Rimeika atliks padavimą, pažiūrėsime, kaip jam seksis. Paskutiniai du marijampoliečių padavimai buvo nesėkmingi, šis kur kas sėkmingesnis. Ir sėkmingas padavimas vėliau lėmė tai, kad marijampoliečiai užsidirba dar vieną tašką ir 23-19. Artėja prie pergalės šiame sete marijampoliečiai. Rimeika dar kartą jo padavimas. Ir taškas Kelmės tinklininkams. 20-23. Artėja prie kulminacijos šis antrasis setas. Matvido Šuklio padavimas. Šiandien jau matėme vieną labai jo sėkmingą padavimą, kuris uždirbo tašką Kelmės Etoviui. Emilis Barkus išsaugo kamuolį ir atsimuša pirmų bandymų Kelmės Etovio tinklininkai. Dar vienas Sūduvos puolimas ir Kelmės Etovis. Galima pagirti juos už kovą ir pelno tašką Etovio tinklininkai ir pertraukėlės prašo Romą Sujetą, Marijampolės treneris. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Marijampolės ekipos vyriausiasis treneris Romas Sujeta, aišku, nenori paleisti šio seto. Arčiau pergalė šiame sete yra Sūduvos tinklininkai, tačiau dabar Kelmės Etovio ekipa pelnė 2 taškus iš eilės ir sumažino savo atsilikimą iki 2 taškų. 21-23 dabar atsilieka Etovio tinklininkai ir Mantvido Šuklys atlieka padavimą. Sūduvos ekipa pirmavo 23-19, tačiau dabar Etovis priartėjo, turi galimybę dar labiau priartėti. Labai įdomus šis setas, na ir kaip klysta Mantvidas Šuklys, kamuolys pataiko į tinklą ir aišku labai nusivylęs šiuo nesėkmingu savo epizodu Šuklys. Guodžia į komandos draugai. Na ir Sūduva 24-21 yra priekyje ir turi mažiausiai 3 galimybės laimėti šį setą. Mindaugas Visgirda keičia Saulių Pliorartį Marijampolės ekipoje ir dabar tas pats Visgirda atliks padavimą. Labai svarbus momentas šiame sete. Gali jau dabar iškovoti pergalę šiame sete Sūduvos tinklininkai, tačiau tos pergalės dar teks palaukti Guntarskis. Panašu, kad uždirba tašką Kelmės Etoviui. Ir dabar tas pats Guntarskis atliks padavimą. Kelmės tinklininkai nepanašu, kad pasiruošė lengvai atiduoti šį setą savo varžovams. Na ir antų žodžių Guntarskis pataiko į tinklą, taigi antrąjį setą Sūduva laimi 25-22 ir kol kas rezultatas yra lygus kovoje dėl trečiosios vietos 1-1. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. We'll be right back.
kol kas labai gražiai ir nirtinga kova vyksta čia šiandien Kelmėje. Lietuvos tinklinio vyrų didžiosios taurės mažajame finale, kur susikauna Kelmės Sietovis ir Marijampolės Sūduva. Ir pirmąjį setą laimėjo Kelmės Sietovė tinklininkai 25-21. Tačiau antrajame labai įdomiame sete Marijampolės Sūduva atsirevanšavo savo varžovams, laimėdami antrąjį setą 25-22. Ir kol kas šių rungtynių rezultatas yra lygus 1-1 ir netrukus prasidės trečiasis setas. Labai svarbus setas ir pažiūrėsime, kam pavyks laimėti šį setą ir priartėti prie pergalės čia šiandien kovoje dėl trečiosios vietos Lietuvos vyrų didžiosios taurės mažajame finale. Kelmės tinklininkai pradės trečiąjį setą, Mantvidas Šuklys jo padavimas. Antrajame sete jis buvo suklydęs, paduodant kamuolį. Dabar sėkmingas jo padavimas ir Marijampolės ekipos ataka pasibaigianti jų taškais 1-0. Trečiajame sete pirmąjį tašką užsidirba Marijampolės ekipa. Dabar sėdasi ant suolo Marijampolės ekipos trečiasis numeris Ovidijus Valinčius, libero pozicijos žaidėjas. Aurimas Diglys, galingas jos smūgis ir Diglys lygina rezultatą 1-1. Guntarskis atliks padavimą, na jo nesėkmingas padavimas antrojo seto pabaigoje lėmė tai, kad pergalę antrajame sete iškovojo marijampoliečiai. Beje, busė tai baigėsi nesėkmingais abiejų ekipų padavimais. Pirmajame sete lemiamą tašką Kelmės Sietovė tinklininkai pelnė po to, kai Sūduva atliko nesėkmingą padavimą, kuris atsimušė į tinklą. Na, antrajame sete taip pat suklydo ir Gediminas Guntarskis, kuris atnešė pergalę antrajame sete marijampoliečiams. Čia Guntarskis dar kartą klysta paduodamas kamuolį, per stiprus jo padavimas ir kamuolys skrieja už linijos. Ir rezultatas lygus 2-2, kol kas atkakli kova trečiojo seto pradžioje. Valinčius atmušė kamuolį, tačiau panašu, kad ne taip, kaip norėjo, ir kamuolys nusprūdo nuo jo rankų ir tai atneša tašką Kelmės Sietovei. Mantas Grinevičius dabar jo padavimas ganėtinai silpnai kamuolį paduoda Grinevičius, tačiau aišku, geriau kad ir silpnas padavimas, tačiau ne klaida atiduodant padavimą ir uždirbti tas taškas varžovams. Adamovičius dabar jau Sūduvos ekipos veteranas atlieka padavimą. Diglys bandė uždirbti tašką Etoviui. Dabar jau Sūduvos puolimas. Na ir galiausiai tašką pelno Etovio tinklininkai Matas Navickas. Pelno tašką Kelmės Sietovei. Jei neklystų, pirmasis jo taškas šios dienos rungtynėse. Ir Aurimas Diglys, 11-asis Kelmės Sietovė tinklininkas. 11-asis numeris atiduoda padavimą. Klinikas, jo smūgis yra puikus, dvigubas blokas. Blokuoja kamuolį Matas Navickas ir Donatas Andriulis, tačiau panašu, kad kamuolys kirto liniją arba už linijos ir tašką teisėjas skiria marijampoliečiams. Nors, aišku, tuom ir nėra labai patenkinti Etovio tinklininkai. Arnoldo Stankevičiaus padavimas. Diglys išsaugo kamuolį griūdamas ir jau ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse Kelmės Sietovė tinklininkai pelno tašką vien savo kovingumo dėka ir dabar jie uždirba tašką, labai gražus šis taškas.
Aurimas Diglys griūdamas už aikštelės ribų ištraukė šį kamuolį ir Retovio tinklininkai išsiveržė į priekį 5-4. Navicko padavimas. Rimeikos smūgis atsimuša Kelmės Retovio tinklininkai. Antrasis Sūduvos puolimas ir dar kartą pavyksta atsimušti Retoviui. Tačiau kamuolys skrieja už aikštelės ribų. Ir marijampoliečiai iškovoja šį tašką 5-5. Jeigu antrasis setas vyko bangomis ir pirmavo tai viena, tai kita ekipa. Kol kas trečiasis setas yra visiškai lygus ir nieko nuostabaus, kad rezultatas trečiajame sete kol kas yra lygus. 5-5 iki šio momento. Kelmės Retovis dabar išsiveržė į priekį 6-5 ir keitimas Retovio gretose. Emilis Barkus, 10-asis numeris, libero pozicijos žaidėjas sėdasi ant suolo ir pasirodo aikštėje Mantas Gridevičius, o Donatas Andriulis, 30 metų Retovio tinklininkas, atlieka padavimą. Kontarskio smūgis, Valinčius atmuša kamuolį. Grinevičiaus smūgis dabar Sūduva atakuoja. Ilgai kamuolys išsilaiko ore, Guntarskis ir galiausiai marijampoliečiai šįsyk uždirba tašką. Saulius Plioraitis pasinaudoja savo ūgiu ir atmuša šį kamuolį. 1 m 97 cm ūgio Sūduvos ekipos žaidėjas, aukščiausias šiandien Sūduvos ekipoje. Kelmės ekipoje aukščiausias yra Mantas Grinevičius, jis yra 2 metrų ūgio, jis dabar yra aikštelėje, 8-asis Kelmės ekipos numeris. Jo ir komandos draugų pastangomis dabar tašką užsidirba Etovis, jie yra priekė 7-6. Ir Mantvidas Šuklys atlieka padavimą. Ir šiandien jau matėme vieną tokį labai sėkmingą jo padavimą, kada kamuolys skriejo aikštelės plotę, tačiau jau ne pirmą kartą Šuklys klysta paduodamas per stipriai kamuolį ir dabar jis uždirba tašką varžovams. Ir Sauliaus Plioraičio padavimas. Čia galingas smūgis Aurimas Diglys, tačiau persistengė šis žaidėjas ir per stiprus jo smūgis. Ir dabar jau marijampoliečiai išsiveržė į priekį 8-7. Jei neklystų šiame sete, dar nei viena iš ekipų neturėjo 2 taškų persvaros. Marijampoliečiams ir dabar nepavyksta jos įgyti, kadangi Kelmės ekipa pelno tašką ir lygina rezultatą. Lygiai valanda praėjo nuo dvikovos pradžios ir kol kas matome labai atkaklę ir labai įdomią bei lygę dvikovą. Čia kovoja dėl trečiosios vietos, abi ekipos aišku norėtų iškovoti tuos bronzos medalius. Linikas. Ir taškas marijampoliečiams, na, kurie dabar vienu labai mažu žingsneliu yra arčiau tos trečiosios vietos. Pagal setus rezultatas yra 1-1, tačiau trečiajame sete marijampoliečiai turi trapę minimalę 1 taško persvarą 9-8 ir Martynas Linikas atiduoda padavimą. Emilis Barkus atmuša kamuolį ir dabar jau Kelmės puolimas Guntarskis. Du kartus buvo arti taško Kelmės tinklininkai. Galbūt pavyks trečiuoju bandymu ir nepavyksta ir trečiuoju bandymu uždirbti taško Kelmės Retovui. Ketvirtasis jų bandymas ir galiausiai uždirba tašką Kelmės Retovis. Na, šiame dėl šio taško kovoje Kelmės Retovis net 3 kartus buvo arti to, kad iškovotų tašką ir galiausiai ketvirtuoju bandymu iškovoja tą tašką bei lygina rezultatą 9-9. Grinevičiaus padavimas.
Ir stiprus Adamovičiaus smūgis. Šiandien jau ne vieną tašką jis uždirbo savo ekipai. Ir dar vienas jo taškas, keičiasi taškais abie ekipos. Ir dabar sviruoklė krypsta į Sūduvos pusę, kuri dabar yra priekyje 10-9. Ir dar vienas marijampoliečių galingas smūgis, bei dar vienas taškas ir Sūduva įgyja pirmoji šiame sete bent jau dviejų taškų persvarą, 11-9 jie yra priekyje. Adamovičiaus padavimas ir kamuolys skrieja už linijos. Teisėjai rodo, kad taškas atitenka Kelmės Etoviui ir dabar jau Aurimas Diglys atlieka padavimą. Stiprus jo padavimas, Valinčius priima kamuolį. Ir taškas Marijampolės ekipai. 12-10. Na, aišku, Marijampolės tinklininkai norėtų atsirevanšuoti už pralaimėjimą patirtą šiame sezone Lietuvos tinklinio čempionate. Jau minėjau, tada po labai atkaklios kovos prieš beveik mėnesį Kelmės Etovio tinklininkai 3-2 nugalėjo Marijampolės tinklininkus. Aišku, Kelmės tinklininkai tuo pačiu turi blogų prisiminimų iš praėjusio sezono, kada jie finale nusileido Sūduvai. Taigi apie ekipos turi savų ambicijų ir savų norų bei tikslų. Na, čia labai grubiai klysta marijampoliečiai. Nesėkmingai atmuša Kelmės Etovio tinklininkų padavimą ir rezultatas yra lygus 12-12. Na ir pertraukėlė, pirmoji pertraukėlė šiame sete, kurios, jei neklystų, prašo Marijampolės Sūduvos ekipa. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Baigėsi Marijampolės trenerio paprašyta pertraukėlė. Etovis dabar išsiveržė į priekį 13-12. Nors marijampoliečiai visai nesenai buvo priekyje dviejų taškų persvarą, dabar vieno taško persvarą yra įgyję Kelmės tinklininkai. Be priminsiu šiandien, jeigu šios rungtynės neužsitęs, didysis finalas prasidės 17:30. Be abejo, visus kviečiu atvykti čia į Kelmę ir stebėti Lietuvos vyrų didžiosios taurės svarbiausias dvikovas. Na, jeigu kas negalite atvykti į Kelmę ar nesate čia Kelmėje, kviečiu stebėti tiesioginę transliaciją per Delfi TV. Čia Parnarauskas atlieka padavimą. Ir marijampoliečiai lygina rezultatą. Vėlgi rezultatas 13-13. Antrajame sete taip pat vienu metu buvo toks rezultatas. Ir tas velnio skaičius sėkmė antrajame sete atnešė marijampoliečiams. Pažiūrėsime, kam sėkmė atneš skaičius šiame sete. Čebelio padavimas. Atmuša kamuolį Etovio tinklininkai, dabar jau Dirglio smūgis, Diglio tiksliau. Ir uždirba tašką Mantvidas Šuklys Kelmės Etovio tinklininkams. Nestiprus, tačiau labai gudrus buvo Šuklio smūgis. Ir vėl į priekį nežymė, vieno taško persvarą išsiveržė Kelmės Etovis. Donatas Andriulis, jo padavimas. Lietuvos tinklinio čempionate abi ekipos savo dvikovas jau prates kitais metais antrajame rate sausio 12-ąją Kelmės Etovio lauks rungtynės prieš Kauno Rio startą.
Marijampoliečiai tą dieną kovos prieš Vilniaus kolegę Flamingo Volley ekipą. Prieš tą ekipą, prieš kurią yra iškovoję vienintelę savo pergalę šiame Lietuvos tinklinio čempionate. Na, sausio 13-ąją laukia dar viena tarpusavio dvikova tarp šių ekipų. Čia taip pat Kelmėje sausio 13-ąją Lietuvos tinklinio čempionate. Kelmės Etovis priims Marijampolės Sūduvą, na ir pažiūrėsime, kurie iš ekipų reikės revanšuotis, kurie iš ekipų stengsis revanšuotis toje dvikovą. Čia nesėkmingas Marijampoliečių padavimas. Ir dabar jau Kelmės Etovis turi dviejų taškų persvarą. 16-14, trečiasis setas persirita į savo antrąją pusę. Mantvido Šuklio padavimas. Liniko puolimas ir kamuolys aikštės plotė ir puikus Liniko smūgis uždirba tašką. Dešimtasis Marijampolės ekipos numeris Martynas Linikas ir mažina Marijampoliečio atsilikimą iki minimumo. Plioraičio padavimas ir čia nesugeba atmušti kamuolio Kelmės Etovo tinklininkai ir Saulius Plioraitis uždirba tašką Marijampoliečiams ir du taškai be atsako, vėl rezultatas yra lygus, dar vienas Plioraičio padavimas. Šį kartą sėkmingai priima kamuolį Kelmės Etovo tinklininkai ir Diglys uždirba tašką Kelmės Etovui. O Sūduvos ekipoje Plioraitis sėdasi ant soliuko. Ir dabar jau Kelmės padavimas Gediminas Guntarskis. Etovio ekipos kapitonas atlieka šį padavimą. Susikaupęs Gediminas, jo padavimas ir atmuša kamuolį Rimeika. Liniko puolimas ir Martynas Linikas. Jo puikus smūgis ir dar vieną tašką iškovoja savo ekipai Linikas. Vėlgi status quo 17-17. Lygybė švieslentėje. Šįsik kiek persisengė Martynas Linikas, prieš tai uždirbo taško savo ekipai, dabar jo netikslus padavimas. Ir jau tašku džiaugiasi Etovio tinklininkai, iš kurių vienas Mantas Grinevičius dabar atlieka padavimą. Ties klaidos riba buvo Grinevičius padavimas, tačiau viskas tvarkoje ir galiausiai taškas Marijampoliečiams. Kamuolys skrieja už aikštės ribų. Ir Marijampoliečiai vėl lygina rezultatą 18-18. Na ir nesėkmingas Adamovičiaus padavimas. Apie ekipos keičiasi taškais ir paskutiniu metu Etovio tinklininkai visi išsiveržė į priekį vienu tašku. Tada Marijampoliečiai lygina rezultatą. Pažiūrėsime, kaip bus šį kartą. Ar Kelmės tinklininkams pavyks įgyti bent jau solidesnė dviejų taškų persvarą. Ne, nepavyksta to padaryti. Kamuolys liečia parketą ir Sūduva uždirba tašką, lygindama rezultatą 19-19. Abi ekipos, aišku, nenori pasiduoti šios dienos rungtynėse. Kol kas rezultatas pagal setus yra 1-1. Ir dabar Etovio tinklininkai nesugeba permušti kamuolio per tinklą. Ir tašką pelno Marijampoliečiai ir Etovis prašo pertraukėlės. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
praėjusią sezoną Lietuvos tinklinio čempionato finalininkų dvikovą. Šiandien matome čia Taurės mažajame finale ir dabar Marijampolė Sūduva trečiajame sete išsiveržė dviejų taškų persvarą 21-19 ir po pertraukėlės grįžę Tovio tinklininkai sužaidžia nesėkmingai ir marijampoliečiai dabar įgyja rapę, tačiau dviejų taškų persvarą trečiajam setui artėjant į pabaigą. Šuklys žaidžia gudriai ir protingai. Muša kamuolį ten, kur nebuvo nei vieno Marijampolės Sūduvos tinklininko, uždirba svarbų tašką savo ekipai Mantvido Šuklys. Linikos smūgis bandė blokuoti jį Andriulis ir Guntarskis. Dabar Guntarskio, na, čia klaida. Ir nepermuša kamuolio per tinklą Gediminas Guntarskis, klaida, kuri atneša labai svarbų tašką Sūduvai. 22-20 jie yra priekyje. Praėjusiais metais minėjau, kad Sūduva iškovo didžiąją taurę. Jie finalinėme etape iškovojo visas tris pergalės prieš Raseinių Norvelitą, Šiaulių Elgą ir Klaipėdos Amber Queen ekipą. 2016 metais finalinėme etape Marijampolės Sūduva pralaimėjo visas tris dvikovas ir galiausiai užėmė ketvirtąją vietą. Na, šiais metais truputį kitokį formatų vyksta šios dvikovos, na, apie tą pakeitimą formato pakalbėsime jau po pertraukėlės. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Artėja pabaiga per traukėlę, kurios labai reikia Kelmės Sietovo tinklininkams. Jie dabar atsilieka 20-23 ir Marijampolės Sūduva yra labai arti to, kad laimėtų trečiąjį setą ir išsiverštų šioje dvikovo rezultatų 2-1. Na, grįžtant prie formato pasikeitimo, na, šį sezoną taurės varžybos vyksta kiek kitokiu formatu, jeigu praėjusiais, tarkim, metais keturios ekipos finalinėme etape kovodavo tarpusavėje. Kiekviena ekipa tarpusavėje kovodavo ir taip išsiaiškindavo nugalėtoje. Šiais metais yra kiek kitoks formatas. Keturios ekipos pradėjo šios taurės varžybas nuo ketvirtfinalio etapo. Na, Marijampolės Sūduva ir Kelmės Sietovis prisijungė nuo pusfinalio etapo. Tiesa, abi šios ekipos pusfinaliuose patyrė pralaimėjimus. Čia Kelmės Sietovo tinklininkai yra atsidūrę ties prarajos riba šiame sete. Sūduva buvo įgyjusi 4 taškų persvarą. Ją dabar truputį sumažino Kelmės Sietovo tinklininkai. Atsilieka 21-24. Tačiau Sūduvos ekipa turi mažiausiai 3 galimybės iškovoti pergalę šiame sete. Andriulio padavimas, na ir trečią kartą per visus 3 setus lemiamas taškas yra pelnomas klaidomis. Nesėkmingas Andriulio padavimas, kamuolys liečia tinklą ir pergalę šiame sete 25-21 iškovoja Marijampolės Sūduva. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Marijampolės Sūduva laimėjo trečiąjį setą 25-21 ir perėmė iniciatyvą šiuose mažojo finalo rungtynėse dėl trečiosios vietos Lietuvos vyrų tinklinio didžiosios taurės varžybose. Pirmąjį setą Kelmės Atovis laimėjo 25-21, tačiau tiek antrąjį, tiek trečiąjį setus laimėjo Marijampoliečiai. Antrąjį setą jie laimėjo 25-22, na, o trečiąjį, kaip jau ir minėjo, 25-21. Ir dabar jie pradeda šį ketvirtąjį setą. Girvydas Rimeika jo padavimas. Ir džiaugiasi Marijampoliečiai, uždirbdami pirmąjį tašką ketvirtajame sete. Na, trečiasis setas buvo labai lygus, sakyčiau, vienas galbūt iš lygiausių setų šiandien. Tiesa, seto pabaigoje Marijampoliečiai įgijo kelių taškų persvarą ir įrodė savo pranašumą. Aišku, dar niekas čia nebaigta šios dienos rungtynėse ir Kelmės Atovis pasistengs laimėti šį setą bei išplėšti lemiamą penktąjį setą. Šiame sezone tarp abiejų šių ekipų vykusiose rungtynėse buvo prireikę penkių setų. Lietuvos čempionate tada Kelmė laimėjo 3-2. Dabar jie atsilieka ketvirtajame sete 0-2. Ir Rimeikos padavimas. Na ir čia klysta Marijampolės tinklininkai. Kamuolys liečia tinklo konstrukciją ir atitenka, ir tiksliau taškas atitenka Kelmės Atoviui. Pirmasis Atovio taškas šiame sete. Aišku, čia susirinkę žiūrovai dauguma turbūt iš jų norėtų, kad Kelmės Atovis iškovotų tą trečiąją vietą. Visiškai priešingos nuomonės yra Marijampolės Sūduvos tinklininkai ir Adamovičius, jo galingas smūgis. Neturėjo atsakymo šiam galingam smūgiui Atovio tinklininkai ir uždirba tašką savo ekipai Adamovičius. Vienas dabar priekyje Marijampolė ir Saulius Plioraitis atlieka padavimą. Bartus atmuša kamuolį ir čia išgelbsti ataką Olegas Čebelis, tačiau galiausiai Kelmės Atovis pelno tašką. Ir dabar jau Mantas Grinevičius keliauja atlikti padavimą. Aštuntasis Kelmės ekipos numeris. Lietuvio vyriausiasis treneris Arnoldas Barauskis dalina patarimus savo ekipai, tačiau tie patarimai nepadeda ir tašką pelno Marijampoliečiai. Nepavyko atmušti kamuolio Mantui Grinevičiui, kuris dabar yra keičiamas ir jį keičia libero pozicijos žaidėjas, dešimtasis numeris Emilis Bartkus. Liniko padavimas. Ir čia puikus ir galingas Lino Petravičiaus smūgis. Nesulaukęs didesnio pasipriešinimo ir 3-4 atlieka Atovis, kuriems šis setas yra žūtbūtinis. Jeigu šį setą pralaimės Kelmės Atovio tinklininkai, jie turės tenkintis ketvirtąją vietą šiais metais taurės varžybose. Aišku, tai yra geresnis pasiekimas lyginant su praėjusiais metais, kada jie krito atrankinėme etape. Tačiau, aišku, Atovio tinklininkai tikisi iškovoti trečiąją vietą. Tikisi to, aišku, ir Marijampoliečiai, kurie su praėjusiu sezonu turės nuleisti kartelę. Praėjusiais metais jau užėmė pirmąją vietą, šiais metais turės tenkintis trečią arba ketvirtą vietą. Rimeikos puikus smūgis ir
Kelmės ekipos gynyba neapsigina nuo šio marijampoliečių puolimo, bei dar vienas taškas Sūduvai, 6-4 dabar priekyje, ir Arnoldas Stankevičius atlieka padavimą. Linikas išgelbsti šią ataką marijampoliečiams ir galiausiai marijampoliečiai pelno tašką. Na, sėkmingiau ir ketvirtajame sete atrodo marijampoliečiai, nors šias rungtynes energingiau ir sėkmingiau pradėjo Kelmės Sietuvis. Jie laimėjo pirmąjį setą, tačiau vėliau marijampoliečiai po truputį perėmė iniciatyvą ir dabar Marijampolės ekipa ketvirtajame sete priekyje 7-5, tiesa pastarį tašką pelnė Kelmės Sietuvis. Grinevičius dabar keičia Emilį Bartkų. Ir Donato Andriulio padavimas. Ir kamuolys skriejo už aikštelės ribų. Teisėjai rodo, kad taškas atitenka Marijampolės ekipai. Na, šios dienos rungtynėse, šių rungtynių pradžioje abi ekipos labai puikiai atlikdavo padavimus, tačiau vėliau padaugėjo klaidų atliekant padavimus. Na ir vien tas faktas ir dabar, na, labai prastas Marijampolės ekipos žaidėjo Olego Čebelio padavimas. Na ir vien tas faktas, kad visų trijų setų lemiami taškai baigėsi tuom, kad abi ekipos atlikdavo netikslius padavimus. Dabar Čebelio netikslus padavimas ir Sietuvis mažina atsilikimą 6-8. Guntarskis, ekipos kapitonas, nestiprus jos smūgis. Čia bando dar išgelbėti kamuolį ir kaip skausmingai į krepšio konstrukciją atsitrenkė Matas Navickas, tačiau Kelmės Sietuvis uždirba šį tašką ir Matas Navickas, na, rizikuodamas patirti traumą, bandė išgelbėti šį kamuolį ir tą ir padarė ir Kelmės Sietuvis. Na, šiandien ne pirmą kartą jau dviem kovingumu pelno tašką. Labai gerai, kad Matas Navickas patyrė traumos, kadangi ganėtinai skaudžiai trenkėsi į krepšio konstrukciją. Panašu, kad yra viskas gerai ir dabar jau Mantvido Šuklys atlieka padavimą. Aišku, tokie kovingi Kelmės Sietuvio taškai padeda užsivesti tiek Sietuvio tinklininkams, tiek čia žiūrovams ir sirgaliams Kelmės arenos tribūnose. Tiesa, dabar tašką pelnė marijampoliečiai. Ir jų padavimas. Girvidas Rimeika. Ir čia klysta Kelmės tinklininkai. Jei neklystų, dviem rankomis lietė. Du kartus tiksliau lietė kamuolį Kelmės vienas iš tinklininkų. Ir klaida, kuri dar vieną tašką pelno Sūduvai. Ir Sūduva įgyja vėlgi trijų taškų persvarą 10-7. Tiesa, Rimeika labai netikslus šį kartą jo padavimas. Kamuolys skrieja ganėtinai toli už aikštės ribų. Taškas Kelmės Sietuviui. Aišku, galbūt ir nuovargis lėmė tai, kad daugėjo klaidų abiejų ekipų žaidėjo veiksmuose atliekant padavimus. Linikos smūgis blokuoja šį smūgį Kelmės ekipa, dabar jų polimas ir Petravičius stiprus smūgis ir į aikštelės plotą pataiko Linas Petravičius, uždirba tašką Kelmės Sietuviui ir vėlgi Sietuvis artėja. Atsilikinėjo trimis taškais, dabar Kelmės tinklininkai sumažino savo atsilikimą iki minimumo 90. Jie dabar atsilieka ir Guntarskis paduoda kamuolį. Saulis Plioraitis, jo puikus smūgis ir puikus Marijampolės ekipos polimas. Taškas marijampoliečiams ir tas pats Saulis Plioraitis atliks padavimą. Minėjo aukščiausias Marijampolės ekipos narys šios dienos rungtynėse. O aukščiausias Kelmės ekipos žaidėjas Mantas Grinevičius pelno tašką Kelmės ekipai. Ir Mantas Grinevičius, tas pats Grinevičius atliks ir padavimą. No, Donatas Andriulis keičia Emilį Bartkų
Etovio gretose. Bartkus keliauja prie savo žaidėjų atsarginių, prie savo atsarginių žaidėjų. Ir Marijampoliečių taškas, jei neklystų, Martynas Linikas užsidirba šį tašką. Šiandien vienas iš svarbiausių Marijampolės ekipų žaidėjų yra Linikas ir 12-10 Sūduva priekyje. Lino Petravičiaus, na, labai galingas smūgis ir nieko negalėjo čia padaryti Rimeika, kuris taip ir liko gulėti ant parketo. Petravičius uždirba tašką Kelmė ir dabar Petravičiaus padavimas. Galingais smūgiais pasižymi šis žaidėjas ir dabar ganėtinai pavojingas stiprus jo padavimas. Čia išgelbsti kamuolį tas pats Matas Navickas. Jau ne pirmą kartą šiandien jis gelbsti Kelmės ekipą, tačiau šįsik taško vis tik uždirba Marijampolės ekipą, nors Navicku ir buvo trumpam pavykę išsaugoti tą kamuolį. Taškas Kelmiai. Antvidas Šuklys. Antrasis numeris, panašu, kad uždirba tašką savo ekipai, kuri ir vėl mažina atsilikimą iki minimumo. 12-13, dabar toks yra rezultatas. Apsigina nuo Marijampoliečių polimo Kelmės tinklininkai. Dar viena Marijampoliečių ataka. Ir vėlgi apsigina Kelmės ekipa. Dabar jau Lino Petravičiaus smūgis. Ir taškas keliauja Kelmiai. Pažeistos buvo taisyklės. Jas pažeidė Marijampolės ekipa ir vėlgi rezultatas yra 13-13. Trečiai setą iš eilės. Matome tokį rezultatą. Prieš tai du kartus esant tokiam rezultatui vėliau pergalę iškovojo Marijampolės ekipa. Jeigu ir šį setą laimės Marijampoliečiai, jie džiaugsis trečiaja vieta. Čia vėlgi kamuolys liečia arenos konstrukcijas ir klaida bei taškas Kelmės ekipai. Na ir Marijampolės ekipa prašo pertraukėlės. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Artėja pabaiga pertraukėlė, kurios labiau galbūt reikėjo Marijampoliečiams, kurie dabar atsilieka minimaliu skirtumu 13-14. Nors pirmoje šiuose to dalyje galbūt kiek sėkmingiau rungtyniavo Marijampoliečiai. Tiesa, dabar Kelmės Etovis yra įgėjęs vieno taško persvarą ir aišku įtampa auga čia Kelmėje. Kelmės Etovis nebegali klysti, jie turi laimėti šį setą, kad galėtų nukeliauti į penktąjį setą ir penktajame sete pabandyti iškovoti trečiąją vietą Lietuvos vyrų didžiosios taurės mažajame finale. Marijampoliečiai po pertraukėlės lygina rezultatą 14-14. Navickas vėlgi išsaugo kamuolį Etoviui. Dar viena Marijampoliečių ataka, Rimeika, jo galingas smūgis ir kamuolys skrėja už aikštelės ribų. Na, čia protingai pasitraukė Kelmės Etovio tinklininkas nuo kamuolio skrėjimo trajektorijos ir kamuolys išskrėjo už aikštelės ribų ir taškas Kelmiai, kurios dabar gretose pasirodė aikštelėje Karolis Šlimas, 14-asis numeris, jis atliko padavimą. Linas Petravičius, galingas jos smūgis ir puikiai čia blokuoja Petravičiaus smūgį Sūduva, kuri pelno tašką, lygina rezultatą 15-15.
Ir lemiamos akimirkos artėja. Čia kovoja dėl trečiosios vietos ir šiame ketvirtajame sete. Grinevičius taškas, jis uždirba tašką Etoviui. Vėlgi Etovis išsiveržė į priekį 16-15. Net tinklinio gerbėjams ir neutraliems žiūrovams ši dvikova tikrai turėtų patikti. Labai atkaklios ir lygios yra šios rungtynės ir kol kas visiškai nėra aišku, kas iškovos pergalę šios dienos rungtynėse. Nors prie tos pergalės yra arčiau Sūduvos tinklininkai, kadangi jie laimi kol kas pagal setus 2-1, tačiau ketvirtajame sete arčiau pergalės yra Kelmės ekipa, ji dabar yra priekyje 17-15. Ir Kelmės ekipos padavimas Mantvido Šuklys, jis paduoda kamulį. O Saulius Plioraitis džiaugiasi sėkmingu epizodu, jis uždirba tašką savo ekipai. Ir aišku išnaudoja savo ūgį Saulius Plioraitis polime. Aukštas yra šis žaidėjas ir dabar jis mažina Marijampoliečio atsilikimą iki minimumo. Rimeikos padavimas ir Grinevičius smūgis be atsako. Bei taškas Kelmės Etoviui. ...21 metų Mantas Grinevičius, vienas iš geriausių Kelmės Etovio tinklininkų. Na, čia nepavyksta atmušti kamuolio sėkmingai Gediminui Guntarskiui. Ir tašką pelno marijampoliečiai, kurie aišku jau šiame sete norėtų iškovoti galutinę pergalę. Saulis Plioraitis dabar atlieka padavimą. Emilis Bartkus atmuša kamuolį ir Linas Petravičius, jo smūgis. Dabar jau marijampoliečių ataka. Martynas Linikas atsimuša kamuolį. Atmuša tiksliau kamuolį Kelmės ekipa. Ir čia jau puikus, jei neklystų, penktojo numerio Mato Navicko smūgis, kuris vėl uždirba tašką Kelmės Etoviui. Ir 19-17 yra priekyje Kelmės tinklininkai. Dabar Mantas Grinevičius atlieka padavimą. Vienas ir ryškiausių Kelmės Etovio tinklininkų šiandien. Na, tačiau šįsik klysta Grinevičius. Labai jo netikslus padavimas. Kamuolys skrėja toli už aikštelės ribų ir taškas Sūduvai. Ir dabar jau Martynas Linikas atlieka padavimą. Jo padavimas kur kas sėkmingesnis. Ir čia puikus blokas, puikiai gynyba, kuri atneša tašką marijampoliečiams. Pelnytas taškas gynyboje lygina rezultatą ir Martynas Linikas dar kartą atlieka padavimą. Kairė rankis tinklininkas ir Linas Petravičius, jo galingas smūgis, tas pats Linikas atmuša šį smūgį. Dar viena Kelmės ataka, vėlgi Linas Petravičius ir šį kart Martynas Linikas nesugeba atmušti šios Petravičiaus smūgio. Vieną kartą Linikas išgelbėjo savo ekipą, antrą kartą to padaryti nepavyko ir Etovis išsiveržė į priekį 20-19. Tas pats Petravičius dabar atlieka ir padavimą. Nesenai 24-ąjį gimtadienį atšventęs Kelmės ekipos žaidėjas. O čia stiprus Adomavičius smūgis, jis rodo, kad lietė kamuolį vienas iš varžovų, tačiau panašu, kad kamuolio varžovai nelietė ir teisėjas rodo, kad taškas atitenka Etoviui ir labai svarbus epizodas šiame sete ir pertraukėlės prašo Romas Sujeta. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. A
Artėja pabaiga per traukėlę, Tovio tinklininkai dabar yra priekyje 2 taškais, 21-19 ir artėjame prie to, kad galbūt pamatysime lemiamą penktąjį setą šios dienos rungtynėse. Tovio tinklininkai jau pusfinalėje turėjo labai atkaklę dvikovą, tada pirmose rungtynėse nusileidė Amber Queen ekipai 0-3, savo aikštėje iškovo pergalę 3-0 ir tik auksinėme sete jie pralaimėjo 11-15. Vėliau matysime Klaipėdos Amber Queen ir Šiaulių Algos masterio idėją Dubysos ekipos dvikovą finale. O čia marijampoliečiai po pertraukėlės pelno tašką, mažina skirtumą iki minimumo, Adamovičius atliks padavimą. 96 cm ūgio. Galingai sudėtas Sūduvos ekipos tinklininkas. Čia smūgis ir panašu, kad Linas Petravičius kamuolį muža už aikštelės ribų. Nusivylęs Petravičius ir lygina rezultatą Marijampolės Sūduva. Taigi švytuoklė vėl išsilygino ir Adamovičiaus padavimas. Mato Navicko galingas smūgis ir penktasis Kelmės ekipos tinklininkas, ką tik uždirbęs tašką, keliauja atlikti padavimą. Šiandien Matas Navickas jau pasižymėjo keletą sėkmingų epizodų, kada įspūdingai išgelbėjo kamuolį, dabar jo padavimas ties klaidos riba, tačiau žaidimas tęsiasi. Kelmės ekipa šiaip netaip išsaugo kamuolį ir Adamovičiaus smūgis dar kartą atsišaudo Kelmės tinklininkai ir dar kartą puikiai dvikova ir galiausiai Kelmės Etovis iškovoja tašką ir kaip džiaugiasi šiuo tašku tiek Etovio tinklininkai, tiek čia susirinkę žiūrovai Kelmės arenoje. Matas Navickas atlieka dar vieną padavimą ir Kelmės Etovis įgyja 2 taškų persvarą 23-21. Keitimas Sūduvos gretose. Girvydą Rimeiką keičia penktasis numeris Algirdas Naučius. Mažai šiandien rungtyniavo šis Sūduvos ekipos tinklininkas. Galbūt jie neklystų net ir pirmą kartą šiandien jis pasirodė aikštelėje. Labai svarbi Marijampolės ataka. Ir čia klysta Kelmės ekipa atmuždama kamuolį. Ir labai svarbu tašką pelno marijampoliečiai, kurių gretose Saulius Plioraitis grįžta aikštelėje. Kelmės ekipoje taip pat aikštėje pasirodo neklystų Gediminas Guntarskis 23-22 ir netikslus marijampoliečių padavimas, labai svarbi klaida, kuri gali būti kritinė, kadangi dabar Etoviui trūksta tik vieno taško iki pergalės šiame sete. Mažiausiai dvi galimybės dabar turi Kelmės Etovis iškovoti pergalę šiame sete. Ir 14-asis numeris Karolis Šlimas atlieka padavimą. Tačiau, na, labai prastas Šlimo padavimas. Ir per silpnas ir labai netikslus. Ir taškas Marijampolėj 24-23. Dabar jau tik vienu tašku yra priekyje Etovis. Čebelio padavimas. Mantas Grinevičius bando užbaigti šį setą, jam nepavyksta to padaryti. Nepavyksta ir Guntarskiui. Dar vienas Kelmės ekipos bandymas, Guntarskis. Ir šįsik šiuo bandymu Gediminas Guntarskis pelno tašką ir šiame sete pergalę iškovoja Kelmės Etovis 25-23, taigi pamatysime lemiamą penktąjį setą kovoje dėl trečiosios vietos. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Tikra tinklinio drama šiandien vyksta čia Kelmėje, kur netrukus prasidės lemiamas penktasis setas kovoje dėl trečiosios vietos taurės varžybose. Ir Kelmės Sietovis ketvirtajame sete sugebėjo iškovoti pergalę 25-23, taigi laimėjo pirmąjį setą 25-21, pralaimėjo antrąjį 22-25 ir trečiąjį 21-25. Ketvirtajame sete Kelmės Sietovio tinklininkai išsigelbsti bent jau kuriam laikui ir išlygina rezultatą 2-2. Ir netrukus prasidės lemiamas penktasis setas, kurį pradės Sietovio tinklininkas Mantvydas Šuklys. Na, priminsiu, kad penktasis setas truputį skiriasi lyginant su kitais setais, kadangi šis setas vyksta iki 15 taškų, ne iki 25 taškų. Truputį kitokia penktojo seto specifika. Ir pirmąjį tašką šiame lemiamame penktame sete iškovojo Kelmės Sietovis. Jie dabar yra priekyje 1-0. Na, jau kalbėjau apie vieną dvikovą šių ekipų tarpusavio dvikovą šiame sezone. Lietuvos tinklinio čempionate ten taip pat Kelmės Sietovis iškovojo pergalę pirmame sete, tada sekė du setai, kada pergalę iškovojo Sūduva ir po to vis tik Sietovis laimėjo tiek ketvirtąjį setą, tiek lemiamą penktąjį setą ir iškovojo pergalę tose varžybose. Aišku, šiandien šios varžybos yra kur kas didesnės reikšmės, kadangi jos nulems, kuri iš ekipų iškovos trečiąją vietą Lietuvos vyrų tinklinio didžiosios taurės varžybose. Ir Kelmės Sietovis suduoda du stiprius smūgius penktojo seto pradžioje, bei išsiveržė į priekį 2-0. Ir labai užsivedę yra Kelmės Sietovio tinklininkai, kurie dabar yra perėmę iniciatyvą. Marijampolės Sūduva pirmavo 2-1 ir ketvirtajame sete jie ganėtinai sėkmingai kovojo, tačiau galiausiai ketvirtąjį setą laimėjo Kelmės Sietovis ir dabar jie yra priekyje 2-1. Čia ir pirmasis Sūduvos ekipos taškas ir Martyno Liniko padavimas. Mantas Grinevičius, jis smūgiavo dabar Radoslavas Adomovičius. Ir Sietovio smūgis, čia galbūt ir nesusikalbėjimas tarp Sūduvos žaidėjų. Vienas iš žaidėjų nepriėmė šio kamuolio ir lengvą tašką pelnė Kelmės Sietovis, kuris dabar yra priekyje 3-1. Aišku, penktame sete kova vyksta iki 15 taškų, taigi kiekvienas taškas įgauna dar didesnę vertę. Gedimino Guntarskio stiprus padavimas. Stiprus ir Martyno Linikos smūgis ir jo nepavyksta atmušti Mantvidui Šukliui. Tačiau panašu, kad teisėjai rodo teisėjų pažeidimą ir
taškas galiausiai vis tik skiriamas Kelmės Sietoviui. Nors atrodė, kad Sūduvai pavyko pelnyti tą tašką, tačiau vis tik taškas atiduotas Kelmiai, kuri įgyja 3 taškų persvarą 4-1. Na ir stiprus smūgis jau 5 seto pradžioje, kurį suduoda Kelmės Sietovis savo varžovams, kuriems dabar pavyksta pelnyti tašką, truputį sumažina savo atsilikimą. 2 dabar 4-2 priekyje Sietovis ir Radoslavas Adomovičius atlieka padavimą. Petravičiaus stiprus smūgis ir ne pirmas jau šios dienos rungtynėse. Šįsik aikštelės plotą ir Linas Petravičius uždirba gražų tašką Sietoviui. Sietovis nepaleidžia savo iniciatyvos šiame 5 sete ir yra priekyje 5-2. Mantas Grinevičius jo padavimas. Rimeika. Dar kartą Rimeika ir griūdami, tačiau išsaugo kamuolį Sietovio tinklininkai. Na ir dar kartą klysta marijampoliečiai. Teisėjas rodo, kad ranka buvo užkišta už tinklo į varžovo aikštelės pusę. Ir 6-2 priekyje Sietovis ir pertraukėlės prašo Marijampolės ekipa. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Penktajame sete Kelmės Sietovis įgyja 4 taškų persvarą, 6-2 jie yra dabar priekyje ir 4 žingsneliais arčiau yra tos 3 vietos, kurios taip trokšta apie ekipos. Ir dabar po pertraukėlės Mantas Grinevičius atlieka padavimą. Ir kamuolys skrėjo už aikštelės ribų. Netikslus Grinevičiaus padavimas pelno tašką Sūduva. Ir dabar jau Arnoldo Sankevičiaus Marijampolės Sūduvos tinklininko padavimas. Lino Petravičiaus galingas smūgis ir šiandien Petravičius tais galingais smūgiais uždirba taškus savo ekipai. Šįsik pavyko atmušti kamuolį Marijampolės Sūduvai, tačiau nesėkmingai buvo atmuštas kamuolys ir dar vienas taškas Sietoviui, kurie jau beveik įpusėjo taškų rinkimą šiame 5 sete iki 15 taškų bevyksta šis setas ir dabar 7 taškus turi Sietovis. Pelno ir 8. Klysta marijampoliečiai ir Kelmės Sietovis išsiveržė į priekį 8-3. Dabar abie ekipos keičiasi pusėmis, tokios yra taisyklės 5 sete. Minėjau, kad kitokia truputį 5 seto specifika. Na, tai yra 2 esminiai skirtumai, kad 5 setas vyksta iki 15 taškų ir surinkus vieną iš ekipo 8 taškus, abie ekipos keičiasi pusėmis. Kelmės Sietovis pakeitęs pusę dabar atliks padavimą. Linas Petravičius laukia teisėjo leidimo. Ir 8-3 priekyje Kelmės tinklininkai. Petravičiaus padavimas, stiprus smūgis. Čia gelbsti Mantas Grinevičius kamuolį, tačiau laikinai kamuolys buvo atmuštas, tačiau skrėjo už aikštelės ribų ir vėl Sūduva pelno tašką. Tiesa, jie atsilieka 4-8 ir bus labai sudėtinga jiems panaikinti šį varžovo pranašumą. Tačiau, aišku, viskas įmanoma, jau ir šiandien 4 taškų varžovo pranašumą buvo panaikinę Marijampolės Sūduvos tinklininkai, tačiau tai buvo pirmajame sete, o dabar yra lemiamas 5 setas, kur prisideda jau ir nuovargis, bei aišku, ir tai, kad Marijampolės Sūduva dabar nebeturi kur trauktis, jie atsilieka 4-9.
Ir jeigu dar nori iškovoti šią trečiąją vietą marijampoliečiai, jiems reikia susimti jau dabar, ką jiems ir pavyksta padaryti, bent jau šioje atakoje pelno tašką Marijampolės ekipa. Girvydas Rimeika dabar atliks padavimą, devintasis Marijampolės ekipos numeris. Ir Guntarskio smūgis, ką rodo teisėjas? Teisėjas rodo, kad kamuolys skrėjo už aikštelės ribų ir tašką pelno marijampoliečiai. Ir pertraukėlė čia Kelmėje. Jau beveik 2 valandas vyksta šį dvikovą dėl trečiosios vietos ir kol kas visiškai nėra aišku, kas iškovos tą trečią vietą, nors 3 žingsneliais arčiau yra Kelmės Atojo tinklininkai, kurie dabar prieki yra 9-6, tačiau marijampoliečiai atsilikinėjo 4-9 ir dabar pelno 3 taškus be atsako ir Sūduva priartėjo iki 2 taškų atsilikimo, 9-7 dabar Etovis yra priekė ir Rimeikos padavimas. Tiesa, klysta Rimeika paduodamas kamulį, grėbėsi už galvos, aišku, nusivylęs yra Girvydas Rimeika, jo klaida, kuri leidžia pelnyti tašką, 10. tašką Kelmės Etovių ir dabar jau Kelmės Etovio ataka. Donatas Parnarauskas atliks padavimą, 3. Kelmės Etovio tinklininkas, 3. numeris. Tašku atsako ir marijampoliečiai, nenuleidžia rankų Marijampolės ekipa, jie atsilieka 8-10, na, abie ekipos šiandien demonstruoja pavydėtiną kovingumą. Tiek vieni, tiek kiti šiandien kovoja iki galo ir to kaina yra 3. vieta Lietuvos tinklinio taurės varžybose. Guntarskis, jo galingas smūgis ir Rimeika čia atmuša kamuolį nesėkmingai ir taškas Kelmės Etovių 11-8. Ir Kelmės ekipos padavimas Mantvidas Šuklys. Adamovičius ir Parnarauskas nespėja prie kamulio ir neištraukia šio kamulio. Taigi Adamovičius pelno tašką savo ekipai. Vyriausias Marijampolės ekipos narys šiandien pelno labai svarbu tašką Sūduvai, kurie atsilieka 9-11. Ir dabar Kelmės Etovis, bei Linas Petravičius, jos smūgis, kamuolys skrieja aikštelės plotą ir Linas Petravičius tikslus, jos smūgis, bei taškas Kelmės Etovui, bei dar viena pertraukėlė čia Kelmėje.
penktajame sete sėkmingiau. O šiandien atrodo Kelmės Vietovio tinklininkai. Tiesa, Marijampolės Sūduva nepasiduoda, dabar jie atsilieka 9-12. Ir Gediminas Guntarskis, jo padavimas. Ir taškas Marijampolės ekipoje. Ilgai tęsiasi dvikova dėl šio taško ir galiausiai marijampoliečiai pelno tašką 10-12, jie mažina atsilikimą. Vietoviui trūksta 3 taškų iki pergalės šiame sete, lemiamame sete. Ir apskritai visoje dvikova, na ir dar viena pertraukėlė. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Daug pertraukų šiame lemiamame penktame sete. Aišku, abiejų ekipų treneriai nelinkia pasiduoti ir turi ką pasakyti savo auklėtinėms. Dabar Arnoldo Barauskio auklėtinė yra arčiau trečiosios vietos. Kelmės Vietovis yra priekyje 12-10 ir Sūduvos tinklininkas Adamovičius atliko padavimą. Ir labai svarbu tašką pelno Kelmės Vietovis. Priartėdamas dar vienu mažu, tačiau labai svarbiu žingsneliu prie pergalės šios dienos rungtynėse. 13-10 dabar yra priekyje Kelmės Vietovis. Na ir marijampoliečiai atsiduria ties labai sudėtinga riba. Jie atsilieka 3 taškais. Ir galbūt jau ir jėgų po truputį stinga marijampoliečiams, kurie pirmavo 2-1 pagal setus, tačiau ketvirtame sete 25-23 pergalę iškovojo Kelmės Vietovis, o dabar lemiamame penktame sete yra priekyje 13-10 ir atlieka padavimą Mantas Grinevičius. Ir čia geras blokas. Taškas Kelmės Vietovui, jie įsiveržė į priekį 4 taškais 14-10 ir dabar mažiausiai 4 galimybės pergalę išplėšti turi Kelmės Vietovis, kuriems trūksta 1 taško ir Mantas Grinevičius atlieka padavimą. Galbūt jau šioje atakoje Kelmės Vietovis iškovos 3-ją vietą, tą ir padaro labai netikslus Rimeikos smūgis. Ir Kelmės Vietovis laimi šį 5-ąjį lemiamą setą 15-10 bei laimi šią dvikovą galutiniu rezultatu 3-2. Fantastiškos ir labai gražios bei įtemptos yra šios rungtynės. Ir Kelmės Vietovis padovanoja čia pergalę susirinkusiems Kelmės žiūrovams. Na, marijampoliečius belieka pasveikinti ir pagirti bent jau už kovą. Artyje buvo tos 3-osios vietos, tačiau galiausiai 3-ją vietą Lietuvos vyrų didžiosios taurės rungtynėse dėl 3-osios vietos iškovoja Kelmės Vietovis. Na, o marijampoliečiai praėjusiais metais iškovoja šią taurę, šiais metais turi pasitenkinti 4-ją vietą, taigi artėja prie pabaigos jau ši pirmoji transliacija šią dieną. Kviečiu nepabėgti, kadangi pagal numatytą laiką 17.30 yra numatytas didysis finalas, kuriame susikaus Klaipėdos Amber Queen ir Šiaulių LGA Master idėja Dubysos ekipos. Taigi ten matysime lemiamą dvikovą, o čia šios rungtynės jau artėja į pabaigą. Šios rungtynės jums padėjau stebėti Dainius Černauskas. Su jumis trumpam atsisveikinu iki didžiojo finalo, kuriame vėl sugrįšime čia į Kelmę. Taigi niekur nepabėkite, trumpam atsikvėpkite ir susitiksime didžiajame finale. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.